Čia kažkurią dieną pamačiau, kad aš esu labai labai laiminga, kadangi prisiminiau savo vaikystę ir pagalvojau apie visas svajones, apie kurias kažkada gyvenime svajojau ir pagalvojau, kad jos visos įsipildė. Nu, absoliučiai visos, kiekviena. Pati laimingiausia pasaulio mergaitė Indrė Burlinskaitė į Olele pupyčių kolektyvą įnešė daug klaustukų. Pasirodo, ji gali pakeisti mėlynakę Skaistę, nes ši per dažnai užsibūna užsienyje dėl modelio darbo. Kuris ištraukit, niekas nežino, niekas nieko negirdėjo, pati nežinau. O iš kur ištraukit, tačiau nesklandumai grupiai gali būti pas mus. Liežuviai mala, neva Skaistė tiesiog sproksta iš pavydo. Suprask, kaip čia taip kažkokiai Indrei iš Alytaus taip puikiai sekasi. Pirma, Miss Publikos nominacija, iššūkis Miss Lietuva projekte, vėliau pasiūlymas vesti sporto laidą. O dabar ir dainavimas Olele pupyčių grupėje. Tai yra pamaininė galbūt mergaitė. Bet mes tai neviešiname ir tai yra dar nėra tiksliai nustatyta, kas ir kaip bus. Čia apie tą dalyką dar nieko negaliu pasakyti, aš nedainuoju niekur jokai grupiai. Nepaisant pastangų viską užglaistyti diplomatiškai, tiek Skaistė, tiek ir Indrė išsiduoda. Nu, pažiūrėsim, pamatysim. Bet kol kas nieko negaliu apie tai pasakyti. Kol kas aš nesu grupės narė ir kol kas nedainuoju grupėje. Mes esam trys. Ir mes būsime trys. O kad atsiras ar neatsiras, aš apie tai negalvoju dėl to, kad mes, kaip sakau, mes esame trys Olele pupytės. Skaistė prisipažįsta, kad jai nemalonu matyti kažkokią svetimą merginą šalia savo draugių. Todėl, jeigu būtų jos valia, ji tiek daug nevažinėtų į Milaną ir tik čia koncertuotų. Yra tas toks viduje, kad virpuliukas, kad, nu, va, tai gal nereikėjo man važiuoti, gal geriau reikėjo čianais būti, ar ne? Na, bet sudėdi visus pliusus, minusus ir atrodo, nesinori ir to prarasti, ir to prarasti. Kol Skaistė dėliojasi pliusus ir minusus, bandydama išlaikyti abi karjeros pozicijas aukštumoje, Indrė Burlinskaitė nesnaudžia. Ji jau koncertavo su Olele pupomis viename kazino, o va tada pasklido dar vienas gandas. Neva Skaistė savo sceniniais rūbais nesidalina. Sceninius rūbus, o tai kokiais jinai rūbais tai koncertavo, jeigu aš atsisakiau paskolinti? Aš taip girdėjau, kad triko, ar ten kažko tai nedavė, kažko jis ten nepasidalino. Su Indrė? Ne, nesąmonė. Iš kur jūs ištraukit, aš manau, kad Skaistė man duos savo rūbus, jeigu kartais reikės. Ne, kaip konkurencija, nežinau, tarp merginų visą laiką yra konkurencija, aš tai stengiuosi nekonkuruoti. Jeigu jinai pavaduoja kažkurę tai narę, jinai reiškia naudojasi tos narės kostiumais. Ir nereiškia, kad yra siūlomi tokie patys kostiumai jai. Jinai pavaduoja ir jinai dėvi pavaduojančias merginos kostiumai. Va? Tarkim, kostiumą galų galę Skaistė davė ir Indrė užlipo ant scenos. Tik va senbuvė, Olele pupa, vertinti konkurentės pasirodymo nesiima. Iš tikrųjų, nemačiau ir man neįdomu ir aš nežiūriu. Aš žiūriu savo darbą ir savo mergaičių, tai yra mūsų trijų darbą. Ir man būtų sunku vertinti kitą, kuri pasirodė galbūt tik vieną kartą. Ir neaišku, ar paskutinė, ar ne paskutinė. O ta kažkokia, kaip Skaistė sako, pamaininė mergaitė Indrė, pasirodo su dainavimu gyvenime jau anksčiau turėjo šitą bendro. Taip, aš esu dainavusi, aišku, lankiusi ir chorą, ir muzikos, ten šiek tokį ansamblį. Tiesiog, mokykloje man patiko ir šiaip dušė dainuoja labai dažnai. Maža to, Indrė neseniai debiutavusi kaip labai seksuali, labai sportiškos laidos vedėja, yra buvusi rankininkė ir mušeika su dideliu stažu. Tad jei jau Skaistė nesiliaus jos pakaitinę vadinti, gali baigtis visai. Aš buvau mušeika, aš labai muždausi. Ir mokykloje esu vieną kartą susimušusi ir šiaip ratelį tokiam tarp žmonių. Buvau tikrai tokia muštukė ir patrakusi rankinio, vat laikais, kada sportavau, tai prisimenu irgi labai tokių įvykių. Mano pavardė ten visos mergaitės žino ir manęs visos labai nemėgdavo. O dabar tiesiog kam papasakoju, pasijuokiu, tai būna labai keista, nes aš iš tikrųjų labai rami dabar tokia mergina ir tikrai su nieko stengiuosi nekonfliktuoti. Tai štai stengiasi Indrė dantis sukandusi, šypsotis ir ignoruoti susidariusią įtampą. Panašiai tvardosi ir Skaistė, kuriai dainavimas su Olele pupytėmis yra pati mėgstamiausia veikla gyvenime. Dainavimas yra mano darbas, mano hobis, mano veikla, nuo kurios aš kaifuoju. Bet, aišku, geriau visą laiką koncertuoti ir visą laiką būti trise, nei matyti savo vietą kitą.
kiekvieną savo gyvenimo iššūkį kažkaip priėmu savaip ir stengiuosi būtent kiekvieną savo gyvenimo duotą šansą panaudoti ir iš to išpešti kuo daugiau įmanomų pliusų, bet va tiesiog o tos minusus numesti. Galbūt tai nebus. Galbūt mes būsim trys ir mums nereiks jokios pamaininės narės. Galbūt nes mes puikiai susitvarkom trysis su koncertais. Štai jums ir šiuolaikinė pasaka apie dvi olelę pupytes, princesę ir pelenę. Belieka laukti tęsinio ir sužinoti, kuriaigi atiteks žvilgantis mikrofonas. Mes taikomės visos trys ir neleisim niekam nieko pakeisti ir nustumti šalį.